tenai. Demirai, grįž, tei tenai. Grįž, Demirai, ar tai grįž? O dabar? Ramiai, Milana. Ramiai, žaisti, nebijokit. Nieko, gerai, gerai, žaidžiam. Drąsiau, Milana. Demirai, neini. Dešimtas, Demirai. Gerai, gyvi. Tu pažiūrėkite, ir naujai. Tai nauja. Čia galas laisvas. Gerai, Ernas, jaunuolis. Ata į kitą pusę. Vaikiai, mūsų! Gerai, Demirai, šaunuolis. Gerai, gerai, Demirai, šaunuolis. Gerai, žemą, Milana. Gerai, Vanesa, šaunuoliai. Aini, aini. Gerai, Fabija, gerai, šaunuoliai. Gerai, ramiai, ar neužimtokuok. Nelakstyk į tenai, Demirai, nelakstyk tenai. Nesivarginkit. Čia žmonės. Žalės, Demirai, žalės. Oi, gražiai. Žmonės, Demirai, keičiamės. Ei, vidurį, prieš, šaunuoliai, Demirai. Šitą, meda tą, po šitą. Taip. Dabar, palauk, žiūrėkite, Arna, eik į priekį. Į priekį, eik.
priekį vietoj šito. Ar žinoma? Так нормально, Мигля, пожалуйста. Прыгни, Меда, Мигля. Где Таво? Где ты, шейка с ним? Таво, Мигля, не бьет. Нейк, давай, Мигля, нейк, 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 Мигля, нейк. Мигля, нейк. Нейк, нейк, Гриш. Arnai, prieik, prieik, Arnai, prieik, prieik, Arnai, prie kamulio. Šuoli, Vanessa, drąsiau, Meda. Prieinas, puikiai gyti. Tavo, ramiai, blokuojasi, blokuojasi. Oi, tu! Tavo! Čia ne. Neik, Meda, neik! Neik, Meda! Išbėga galas, galas! Vanessa! Šaunuoliai! Duok, duok, duok! Gerai labai, Milano, Dovilė, gerai! Vieno ore, vieno! Vidurys, vidurys laisvas. Gerai, spaudžiu.